jūsų ekranuose vaizdai, kaip kartu su Ventės rago ornitologijos stoties ornitologais baidome didžiojoje gaudyklėje įskridusius paukščius į mažesnėje, kuriuos lengviau pagausime tam, kad jie čia pat būtų sužieduoti. Šiose gaudyklėse nuo pat stoties įkūrimo pradžios 1929 metais buvo sužieduoti daugiau kaip 2,5 milijono skirtingų paukščių. O šiemet anot ornitologo Vytauto Jusio tikimasi naujo sužieduotų paukščių rekordo, mat jau sužieduota 8 000 daugiau paukščių nei pernai. Šie metai mums 2017 yra kol kas yra geriausi nuo 1929 metų, kada įkurta stotis. Nuo kada pradėti? Taip, jau 60 tūkstančių paukščių apžiedavom. Nu, tiesa, gali aplenkti, nes pernai pasižiūrėjau, rugsėjo pabaiga neblogai gaudė. Ir spalio pradžio? Taip, mes pernai per visą rugsėjo mėnesį, pernai 24 tūkstančius pagavom, o šiemet turim kol kas tik tai berods 14 tūkstančių, o kas čia beliko kelios dienas. Bet tai dar neprasidėjo pati visą tą? Prasidėjo. Mums dabar sutrukdė va keletą dienų pasisukęs rytų, šiaurės, ten krypčių vėjai, tada paukščiai į gaudyklės mūsų silpnai per dieną 2-3-4 šimtus pagaunam, o rugsėjo 19. Taip, 19. Virš 3 000 pagavom, 20 virš 2 000. Koks palankiausias vėjas? Pietvakarių vakarų vėjas palankiausias yra. Paukščiais geriausiai jiems skris prieš vėją. Lietuva jau paliko Lakštingalos, didžioji dalis kregždžių, raudongalvės sniegenos, taip pat devimbalsiai. Šiuo metu ornitologai daugiausia sužieduoja mėlynųjų ir didžiųjų zylių, o nuo ornitologų šie metai priklauso karetaitėms. Čia mėlynosios zylės ir didžiosios. Aršiausios yra mėlynosios, jie labai mėgsta pirštas. Kaip sakė. Nu va, pasigaudom. Gaudom čia. Ir reikia zylės nuo kitų paukščių smulkesnių atskirti, nes jie paskui labai, labai aršus ir gali net sužavoti kitus paukščius. Mūsų sugūti paukščiai jau ant ornitologės darbo stalo, kur netrukus bus sužieduoti ir paleisti žiemoti į šiltus kraštus. Iš tinklų pagautiems paukščiams uždėjus žiedą atsiranda galimybė nuolat juos sekti, sužinoti tikslius jų migracijos kelius, žiemovietės, skrydžių trukmę bei greitį, o kartais gali papasakoti ir unikalių istorijų iš paukščių gyvenimo. Iš kurgi daugiausiai mūsų šalį atskrenda paukščiai, klausime ornitologės biologės Ingridos Meškinytės. Čia paukščiai, kurių žiedojimą, aišku, mes tikriname ne, kad ar turi ar neturi žiedelį ant kojos, jeigu turi, tai patikriname ir mes žiedavom, ar iš kažkokios kitos šalies, ir dažniausiai, pavyzdžiui, pasitaiko tikrai iš Latvijos, Estijos, Lenkijos irgi būna, būna iš Norvegijos, Suomijos, Vokietijos, Helgolando, tada būna iš pačio, irgi iš Paryžiaus, ar ne iš Prancūzijos, ten, Ispanijos, ir kažkur dar iš tikrųjų iš Europos daug šalių. Iš kur toliausiai esam pagavę sužiedotą paukštį? 9 400 km iš Pietų Afrikos kregždį. Ornitologai paklausti, ar pagal paukščių elgseną galima nuspėti apie ateinančio žiemos orus, juokiasi. Anot jų, paukščiai labai prasti orų pranašai. Tai kaip ir sakė Vytautas Jusys, kad paukščiai yra... paukščiai nemoka nuspėti orų. Tai čia yra... tiesiog gal nepagrįstas mitas, kad paukščiai geri yra oro indikatoriai. Bet ką pagal juos galima spręsti, kad jeigu jie vėliau ar anksčiau... Tai dabar, pavyzdžiui, jeigu mes matom, kad per dieną ten reguliariai jau kiekvieną dieną sužieduojame virš 1000, virš 2 000 paukščių, matom, kad rudeninė migracija vyksta, jau paukščiai migruoja šiltus kraštus, galbūt bus tie šaltesni orai, bet dabar negalima to sakyti, nes vieną dieną virš 3 000, kitą dieną virš 2 000, o būna dienų po dienos, tarkim, po tų 2 000 sužieduoja 45 paukščius. Tai dar... Pagal tai spręsti yra... Tado Ivanausko zoologijos muziejaus, kuriam priklauso ornitologijos stotis ornitologas Vytautas Jusys, džiaugiasi, kad į Ventės rago stoties gaudyklės pakliuvo ne tik paukščių, bet ir kitų gyvūnų. Pavyzdžiui, laumžirgių, kurie žieduojami taip pat kaip paukščiai. Ornitologui pavyko atrasti netgi labai ilgai Lietuvoje ieškotą laumžirgių rūšį. Mes patys irgi ne tik paukščių žieduojam, šikšnosparnius taip pat tyrimus. Laumžirgių pradėjom pernai tyrimus daryti unikalus pasaulyje iš tikrųjų. Pernai ten apie 1000 pažymėjom, šiemet jau 13 000 laumžirgių sužymėjom. O pagavom 45 rūšis. Ir vieną vakar kaip tik naują laumžirgių rūšį Lietuvai pagavom, iš vis anksčiau nebuvo. O kodėl unikalus? Todėl, kad pasaulyje tokių galimybių nėra. Nu kas turi, Rybačio paukščių žinojimo stotis, didelį tinklą, ir Papiai, Latvijoje paukščių žinojimo stotis. Tai ten dar galima. O šiaip laumžirgių pagauti gamtoj, kada šilta diena, tai labai sudėtinga yra, ypač tos stambiosios.
kad prižymėti per dieną kelis šimtus, o čia jis susirinkė iš paukščių gaudiklį ir sužymė jos viską. O kada nauja rūšis? Pietinė skėtė.